Sveiki, aš esu Rūta iš teisinio konsultacija.lt. Šiandien toliau kalbame su nekilnojamo turto ekspertu Andriumi Krasinsku. Labas, labas Andriau. Mes diskutuojame šiandien apie nekilnojamą į turtą. Ir dar klausimas vienas. Kokius specialistus verta pasitelkti, perkant nekilnojamą į turtą? Nes, na, aš iš savo pusės visada rekomenduoju, kad verta kreiptis į nekilnojamo turto ekspertą, ar ne, kad išsiaiškinti rinkos kainą, ar ne, permokėsite, išsiaiškinti to nekilnojamo turto patrauklumą, vertinant tai, kad, sakykime, kažkada galbūt norėsi parduoti. Pats iš savo pusės, kokius dar specialistus rekomenduoji pasitelkti? Na, iš tikrųjų, aš kiek, kai pardavinėjau nekilnojamą turtą, tai eina pirkėjas, tarkim, pavyzdys namas. Tai yra dalinės apdailos, su daline apdaila parduodamas namas. Tai ateina žmonės apžiūrėti patys, savarankiškai, nu, tiesiog pradžiai. Tai matau, kad jau jiem patinka, patys irgi sako, kad kaip mums jau domina šitas variantas. Tai aš visada sakau, atsiveškit pirmiausia tai statybų specialistą, kad tikrai aš jums, kaip sakau, dar galiu kažką pameluot, kažko nepasakyt, o atsivešit specialistą, tai tikrai jums viską pasakys, kaip yra iš tikrųjų, kas gali būti gal kažkokio trūkumų, gal stambių trūkumų, kaip sakau, tai vat. Tai kad jums būtų ramiau, tai aš tikrai siūlyčiau pirmiausia, tai kas liečia jeigu namą, perkant, tai pasikviesti statybų specialistą. Tas pats turbūt galioja, jeigu aš perku ir būtą, kuris yra didelės vertės, ar ne, naujos statybos galbūt, tai manau turbūt irgi yra verta vis dėlto pasikviesti statybų ekspertą ir pasižiūrėti, ar nėra kažkokių didžiulių trūkumų broko padaryti, ar ne. Tikrai taip, siūlyčiau tikrai ir didelės vertės būtą, jeigu naujos statybos, netgi siūlyčiau pasidomėti, nu ir dažniausiai iš tikrųjų pirkėjai klausia, kas tai yra statytojas, kad pasiskaito komentarus, kaip žodžiu, apie ankstesnius objektus to statytojo. Kokia reputacija statytojo. Kokia reputacija, taip, tai vat siūlyčiau šitą informaciją, kaip sakant, parinkti šitą informaciją ir taip pat tikrai pasikviesti vėl specialistą, kuris labai gerai nusimano statybos. Ir tai, aišku, reikia daryti iki pasirašant preliminarę pirkimo pardavimo sutartį, ar ne, kad to nebūtų netikėtumo. Aš ką pati, sakykime, dariau, kai aš pirkau butą ir ką tikrai rekomenduočiau padaryti savo klientui, tai nuvažiuoti nieko nesakius savininkui ir apsiklausti kaimynus. Pabendrauti, paklausti, galbūt yra kažkokių trūkumų, gal kažką turėčiau žinoti perkant ir, na, susidaryti vėlgi tą savo nuomonę. Tai manau, kad tikrai labai kaip gerai darėt, jeigu vat, kvietė, nuėjot pati pas kaimynus. Iš tikrųjų, vėlgi aš kaip nekilnojamo turto ekspertas atstovauju savininką, bet noriu, kad visom pusėm būtų gerai, tai gaunasi, kad tai potencialų pirkėją aš taip pat atstovauju. Tai va, tai aš visada siūlau pirkėjui irgi atvažiuoti, pakalbėti su kaimynais. Tarkim, jeigu tai būtas daugiabutyje, tai va, atvažiuoti vakare, kad ir pabūti ilgiau ten, kaip apeiti aplinką būtinai. Tarkim, jeigu perkat sklypą, tarkim, tai vėl dažniausiai taip ir būna, žmonės atvažiuoja ryte, pažiūri, kaip ten, kur saulė, kaip kas, kaip apšviečia, ar kokie medžiai ten labai neustoja, ar ką, atvažiuoja vakare. Žmonės vėl apžiūri, nu vat, kai renkiesi savo daiktą ir investuoji nemažai pinigų, tai tikrai verta neskubėti, o viską įsiaiškinti iki galo. Aš dar pati, sakykime, kalbant apie žemės sklypus, ką rekomenduoju padaryti, tai visų pirma įsiaiškinti, kokia yra žemės sklypo paskirtis ir nepatingėti nuvažiuoti į savivaldybę ir įsiaiškinti, ar, na, tame žemės sklype bus galima statyba ir nebus kažkokių tam tikrų apribojimų. Tai čia, na, vėlgi turbūt, ką žmogus nori daryti, ar jis jau perka su namu, ar jis galbūt norės jį rekonstruoti, ar naują statyti pastatą. Tai yra labai svarbu, tai pasitarti. Būtinai, aš visada, jeigu
žmogus perka, tarkim, nuo gyvenamosios paskirties sklypą, namų valdos, paprasčiau sakant, tai irgi nusiunčiu žmogui sklypo planą, registrų centro išrašą ir visada siūlau nuvažiuoti pačiam pas savo pasirinktą architektą. Kad architektas jam pasižiūrėtų, bent jau preliminariai pasakytų, ką jisai ten galės statyti, kokio ploto namą, tarkim, ar ten komercinės paskirties kažkaip pastatą, jam viską pasakys, koks bus aukštingumas, užstatymo tankis, nu, žodžiu, šitus dalykus būtinai išsiaiškinti. Nes aš pati matau, na, konsultuodama žmonės teisiniais klausimais, kad dažnai jie nepasižiūri, kokia yra paskirtis, tiesiog yra gyvenamosios paskirties namas, gali būti žemės sklypas ir žemės ūkio paskirties, ir ten gali būti tiesiog kažkada buvusi ūkininko sodyba. Ir iš karto yra aišku, kad nauja statyba jau bus negalima. Taip. Tai, na, tiesiog įsivertinti, pasitarti, tai visų pirma, Andrius, kaip nekilnojamo turto ekspertas, tada statybų ekspertas, ar ne? Jeigu kalbam apie žemės sklypo, tai nepatingėti... Nueiti pas architektą. Jo, pas architektą ir pas mane dėl sutarties sudarimo. Gerai, ačiū, Andriau. Ačiū už tavo patarimus. Tikiuosi, jų dar bus ne vienas. O šiandien atsisveikinam. Iki. Ačiū, iki malonaus.